Sveiki, brangus draugai, su jumis Algimantas Jankevičius ir podkastas 5 minutės. Tamsus puslapis teisėjų Iftacho istorija yra susijęs su priesaika įžadu, kurį jis paskelbė lemiame mūšio išvakarėse po nesėkmingų taikos derybų su amonitais. Pajutęs mūšio priklausomybę, rezultatų priklausomybę nuo Dievo, Iftachas padarė įžadą viešpačiui. Jei duosi man į rankas Amoną, sakė jis, kas išeis pro mano namų duris manęs pasitikti, man grįžtant su pergalė prieš Amoną, tai priklausys viešpačiui. Aš atnašausiu tai kaip deginamąją auką. Teisėjų knyga 11 skyrius. Senovės tautų literatūra liudija, kad senovės žmonės dažnai davė įžadus savo dievybėms, tikėdamės iš jų gauti tai, ko trokšta. Taip pat įžadai buvo paplėti ir tarp žydų, izraelitų. Pavyzdžiui, Jokūbas bėgdamas nuo savo įpykusio brolio Ezavo davė Dievui įžadą Betelyje ir pažadėjo duoti jam 10, jei viešpats jį saugos ir grąžins į savo tėvo namus. Pradžios 28 skyrius. Nevaisingumo kamuojama Ana pažadėjo, kad jei jį pastos ir pagimdys, savo pirmgimį atiduos viešpačiui į tarnybą. 1 Samuelio 1 skyrius. Ir čia mes matome, kad dažnai įžado priežastis buvo sunkus išbandymai, kurių metu žmonės ieškojo Dievo paramos, bandydami taip tarsi surišti save ir Dievą abipusiais įsipareigojimais. Nepaisant to, įžadus reguliavo visgi dieviški potvarkiai. Pakartoto įstatymo 23 skyriuje yra parašyta: kai padarai įžadą viešpačiui savo Dievui, nedelsk jį vykdyti, nes viešpats tavo Dievas tikrai iš tavęs jo pareikalaus ir tu užsitrauksi kaltę, bet susilaikydamas nuo įžadų kaltės neužsitrauksi. Matome, kad įžadas čia pasirodo kaip tam tikra kabutėse našta, kurią reikia įvykdyti tik tuo atveju, jeigu žmogus savo noru prisiėmė šią naštą. Tuo pačiu metu viešpats, kuris pats duoda priesaiką savo tautai, nereikalauja to paties iš mūsų dėl vienos paprastos priežasties. Jis yra visagalis Dievas, o mes esame nuodėmingi ir silpni žmonės. Jis visada vykdo tai, ką žada, ko negalima pasakyti apie mus žmonės. Svarbiausia, kad Dievas žino, ką žada, o mes kartais Dievui siūlome tai, ko jam net nereikia iš mūsų. Taip ir padarė Iftachas. Iftachas davė įžadą įtemptomis aplinkybėmis prieš leptingą kovą, kai emocinis stresas padidino skubotų pažadų pavojų. Galime tik spėti, ką Iftachas tikėjusi pamatyti sugrįžęs iš karo. Kas galėjo jį sutikti? Gal šuo, žmona, gal vergas, o gal vienintelė dukra? Svarbiausias klausimas kitame, ar išvis reikia Dievui tokios aukos? Be to, Dievas griežtai uždraudė kananiečių paprotį aukoti žmonės. Tačiau Izraelis labai dažnai nukrypdavo nuo viešpaties, įskaitant ritualinį žmonių aukojimą, kuris vienokiu ar kitokiu laipsniu pasireiškė Izraelio istorijoje iki pat karaliaus Ahazo ir Manaso dienų, kurie savo vaikus vedė per ugnį, tai aukojo. Po Iftacho pergalės prieš amonitus jo vienintelė dukra pasitiko jį. Ir jis pasielgė su ja pagal įžadą, kurį buvo padaręs. Kai kurie Biblijos komentatoriai sako, kad Iftachas neleido savo dukrai tekėti ir gimdyti ir taip pražudė savo šeimą. Kiti teigia, kad jis ją tikrai nužudė ir sudegino ant aukuro, o jei taip, tai yra siaubinga nuodėmė. Viešpats negali pritarti tokiam požiūriui į santykių su juo. Bet kokiu atveju, Teisėjų knygos autorius palieka mums tiek žinojimo, ką tiksliai Iftachas padarė su savo dukra, kiek yra užrašyta. Jis pasielgė su ja pagal įžadą, kurį buvo padaręs. Brangus draugai, šioje istorijoje akivaizdžiai išryškėja viena tiesa. Tiesa, kurios Jėzus Kristus mus išmokė po daugiau nei 1000 metų. Neprisiek nei savo galvą, nes negali nei vieno plauko padaryti balto ar juodo. Verčiau jūs sakykite taip, jei taip, ne, jei ne. O kas viršaus, tai iš piktojo. Su jumis buvo 5 minutės ir Algimantas Jankevičius.